Sveiki, mano brangieji. Na kągi, šiandieną žiūrėsime, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Ir visų pirma, tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis, magiškiausiamis metų šventėmis. Ir padėkoti, kad buvote visus šiuos metus kartu su manimi. Ir viliuosi, kad ir 2026 praleisite kartu su manimi. Labai skatinu, jeigu visus metus to nepraktikuojate, tai bent jau gruodžio mėnesį pradžiuginti ne tik savo šeimos narius, bet ir tuos, kurie gyvena sunkiau. Tai labai skatinu susirasti fondą, kuris jums būtų širdžiai mielas, artimas ir būtent paaukoti tiek, kiek galite. Nesvarbu, ar tai euras, ar tai 5 eurai, jeigu yra galimybė ir didesnė pinigų suma, tiek vienišiems seneliams, tiek vienišoms mamoms, tiek sergantiems vaikams, tiek vaikučiams, kurie auga vaikų namuose. Taip pat nepamirškime ir beglobių gyvūnų. Tai kas jums yra širdžiai artimiausia, pasirinkite vieną organizaciją ar net ir kelias ir padarykite jų gruodžio mėnesį bent šiek tiek lengvesniu. Tai nauda bus abipusė, kažkam jūs padarysite gerą darbą, o jums į kišenę atkeliaus papildomi pozityvūs karmos taškai. Taipogi norėjau informuoti, kas matėte, kas nematėte, iki lapkričio 30 dienos mes turime juodąjį išpardavimą elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Tai matant jūsų išaugusi susidomėjimą, nusprendžiau pratęsti juodąjį išpardavimą iki gruodžio 5 dienos imtinai. Ir kitų nuolaidų sulauksite elektroninėje parduotuvėje tik sausio mėnesį. Tai jeigu dar planuojate įsigyti kažkokias tai paslaugas savo ar padovanoti artimajam, tai iki gruodžio 5 dienos jūs tai dar galite padaryti su juodojo išpardavimo nuolaidomis. Tiek šias, tiek jaunaties pilnaties prognozes žiūrime pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs matysite ypatingai detalų laikotarpio vaizdą. Kas norite stipresnių energetinių mainų, nepamirškite parašyti komentaro, kiekvienam atrašysiu ir palinkėsiu didžiausios sėkmės. Na ir taipogi, jeigu prognozę žiūrite per pirmas 7 dienas nuo jos publikavimo, nepamirškite paspausti pagirimo mygtuko. Taipogi primenu, kad iki gruodžio vidurio dar galime jausti retrogradinio Merkurijaus poveikį, tai yra gali būti dar sudėtinga keliauti, tvarkytis dokumentus, visus teisinius reikalus, gali būti sunku komunikuoti su žmonėmis. Tai jeigu jums yra aktualu visam laikui suprasti, kaip mus veikia retrogradinis Merkurijus ir kaip to poveikio išvengti, tai kaip tik iki gruodžio 5 dienos galite įsigyti visą informaciją apie retrogradinį Merkurijų elektroninėje parduotuvėje su nuolaida. Nieko mintinai mokytis nereikės, tiesiog išklausysite vieną kartą, gausite daug buitinių patarimų ir daug buitinių pavyzdžių, kaip mus veikia retro Merkurijus ir jums viskas taps aišku ir galėsite informaciją pasidalinti ir su savo artimais mylimais žmonėmis, kad jie taipogi žinotų, kaip reikia elgtis ir ko geriau nedaryti per retro Merkurijų. Na, o dabar keliaukime pasižiūrėti, kas jūsų laukia gruodžio mėnesį. Vėžiai – pagrindinis įvykis vėžiams gruodžio 1 savaitę. Vienas patarimas vėžiams apie jų gruodžio mėnesį, bei viena Mėnulio žinutė vėžiams apie jų gruodį. Na kągi vėžiukai, panašu, kad gruodžio mėnesį turėsite tam tikrų pokyčių, gali būti, kad nuo kažko atsiribosite, gali būti, kad keliausite į kažkokias naujas pradžias, gali tekti atstovėti būtent savo įsitikinimus, savo pasirinkimus, galite turėti kažkokių naujų projektų, gali būti ir kelionės. Ir kad jūs pasirinktumėt viską teisingai, nuo ko atsiriboti, kur link eiti, jums bus labai svarbi būtent savianalizė, savistaba, būtent padirbėti su savo vidumi, taip, kokie jūsų yra tikrieji troškimai, kur link jūs norite nukeliauti ir būtent jūs turėsite suprasti, kurie ketinimai tikslai yra jūsų, o kuriuos jums būtent
pripaišė jūsų socialinis ratas, taip? Ir pradėkime nuo jūsų mėnesio patarimų. Jūsų mėnulio žinutė. Kokia esi tu, kai niekas nemato? Įkvėpk savęs va tokios tikros. Tai jūs turėsite būtent visus sprendimus priimti vedini vat savęs tos tikros. Savęs to tikrojo, taip? Tai negalės būti kažkieno jums pripaišyti įsitikinimai ar tikslai, todėl bus labai svarbu kartais sulėtinti tempą ir atkreipti dėmesį būtent į savo vidinį pasaulį, taip, ir tuo pačiu jums iškrito taurių karalius. Taurių karalius būtent ir yra jūsų stichijos žmogus, vandens stichijos žmogus, taip. Tai galite šalia savęs turėti tokį vyruką, jisai gali būti vėžys, skorpionas arba žuvis. Ir šitas vyrukas gali jūs paremti, išklausyti. Šitas vyrukas yra labai empatiškas, tuo pačiu jisai geba kontroliuoti savo reakciją, taip, jisai gali kontroliuoti savo emocijas. Kaip sakoma, jisai valdo savo emocijas, o ne emocijos valdo jį. Tai šalia savęs galite turėti va tokį empatišką vyruką gruodžio mėnesį, kuris jums bus svarbus. Kitiems iš jūsų šita korta kviečia jūs taip elgtis, būtent kaip taurių karalius. Va taurių karalius yra pati brandžiausia asmenybės versija. Jeigu mes turime vandens stichijos vaikus, kurie yra jautrus, empatiški, bet nemoka kontroliuoti savo jausmų, savo emocijų, tai vat jau karalius geba kontroliuoti savo emocijas ir neleidžia, kad jos užvaldytų jį, taip, jisai jas kontroliuoja. Tai visą mėnesį tai bus jums labai aktualu. Ir taipogi būtent šitas vyrukas gali būti labai kūrybingas, jisai geba įsijausti ir į kitų jausmus ir geba labai gerai suvokti savuosius. Tai va čia jums bus labai svarbu būtent suvokti savo tuos jausmus kiekvienoje savaitėje, kad jums pavyktų priimti teisingus sprendimus, taip. Ir pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrito kardų šešetas. Kardų šešetas gali jums reprezentuoti tiesiog elementariai kelionę, nes šita moteris kažkur tais plaukia, taip, į naujus horizontus, tai ir pas jūs gali būti kažkokia tai suplanuota kelionė. Kitiems iš jūsų šita korta rodo perėjimą į naują lygį, gijimo etapą, kai jūs pasirenkat išeiti iš kažkokio toksiškumo, sumaišties ir pasirinkti tam tikrą ramybę. Sukurti tokią emociją aplink save, kuri leistų jums gyti, atsistatyti tiek fiziškai, tiek emociškai. Ir šalia jums taipogi iškrenta taurių trejetas, tai yra bendruomenės korta, kažkokių tai žmonių, kurie jūs labai palaiko korta, taip, su kuriais galima būti savimi, su kuriais galima atšvęsti kažką. Tokia vat bendruomeniškumo korta, taip. Ir taipogi jums iškrenta įsimylėliai. Tai gali būti vėlgi arba dviejų žmonių ryšys, grįstas pasitikėjimu, arba svarbus pasirinkimas, kurį jūs turėsite priimti pirmąją savaitę, arba pirkimo pardavimo sandoris. Vėlgi, pirkimo pardavimo sandoris vyksta tarp dviejų žmonių, taip, tai ne šiaip savo mes čia matome du asmenis. Tai pirmąją savaitę jūs galite turėti kelionę, ar su savo šeimos nariais, ar su savo antrąja puse. Taipogi čia gali būti tokia situacija, kad jūs kažką tais pabaigėt savo gyvenime, vat, ar išėjot iš toksiško darbo, ar jums jau nebereikia bendrauti su žmonėmis, kurie jums buvo nelabai malonus, kurie jums nepatiko, taip. Ir jūs keliaujate į tą atgyjimo procesą ir jūs galėsite dėl to pirmąją savaitę atsipalaiduoti, daugiau laiko skirti šeimai ar kažkokiem tai vakarėliam, šventėm, pilnai pasimėgauti gyvenimu, ryšiais, santykiais, taip. Kitiems iš jūsų tai gali būti, kad būtent pirmą jums reikės priimti tą svarbų sprendimą, ką jūs darot. Ar pasiliekat su tuo žmogumi, ar išsiskiriat su tuo žmogumi, ar toliau pasiliekat šiame darbe, ar išeinat iš to darbo, taip. Bet kažkokie labai tokie stiprus pasirinkimai, vertybiniai klausimai, taip. Ir jūs padarysit savo pasirinkimą ir tas pasirinkimas bus
išeiti iš tos sumaišties ir keliauti į ramybę. Ir jau tik tuomet galėsite atsipalaiduoti. Kažkam iš jūsų, jeigu žinote, kad esate tokioje situacijoje, tai taurių trejetas gali reprezentuoti būtent meilės trikampį ir ateina metas pasirinkti, ką jūs darote su šia situacija ir jūs nusprendžiate, kad reikia iš šito trikampio išeiti, taip? Bet kokiu atveju jūs keliaujate į ramybę, bet kad turėtumėt tą teisingą sprendimą, jums reikia paanalizuoti save. Būtent nusimti visas kaukes ir įsikvėpti savęs tos tikrosios, būtent kokia jūs esate, kai niekas jūsų nemato, taip? Čia gali būti ir kažkoksai tai sėkmingas pirkimo pardavimo sandoris, jūs keliaujate būtent įvykdyti tą sandorį, tas sandoris įvyksta ir jūs švenčiate savo pergalę. Taip, čia gali būti ir tokių mini pergalių korta, arba tam tikro bendradarbiavimo, arba tiesiog malonaus laiko praleisto kažkokioje tai bendruomenėje. Tai bet kokiu atveju panašu, kad jūs pasirenkat švęsti, atsipalaiduoti, gyti, mėgautis gyvenimu pirmąją savaitę. Tuomet antrąją savaitę pas jūs čia jau kaip tik gali būti kažkokios tai naujos pradžios, svarbi komunikacija, nauji projektai, naujos idėjos, naujos užduotis. Ir taipogi panašu, kad bus arba susijusios su meilės reikalais, arba su kūrybiniais projektais, arba tai bus kažkas jums labai širdžiai artimo malonaus. Ir kodėl aš taip sakau, visų pirma, jums iškrenta didysis arkanas magas. Tai yra pirmoji korta ir tai rodo kažką tais naujo. Ar tai nauja idėja, ar tai kažkokia tai svarbi nauja komunikacija, ar tai kažkokie tais dokumentai. Magas valdo visas 4 stichijas, reiškia, jums užteks energijos, visų resursų, užteks kompetencijų, žinių, kad tai pradėtumėt. Ir magas kuria savo realybę, taip, jisai gali visas savo svajones įgyvendinti. Jisai gauna neribotą kiekį energijos iš visatos, būtent taip iš viršaus. Ir labai svarbu, kad šitas žmogus pagalvoja apie tą savo svajonę ir bando ją įgyvendinti. Daro žengia realius žingsnius savo svajonės link. Nes jeigu jūs gaunat tą energiją iš visatos, jūs negalit jos užlaikyti savo kūne. Jūs būtinai turit ją realizuoti, kažkaip tais perleisti per save, taip? Tai šita korta sako taip. Pagalvojot, padarėt. Pagalvojot, padarėt. Tokiu būdu jūs tikrai galite pasiekti tų savo visų svajonių. Ir apskritai čia yra labiau tokia individualistų korta, net nežinia, ar jums reikės pagalbos, nes magas valdo tiek orą, tiek ugnį, tiek vandenį, tiek žemę. Jisai sugeba viską sujungti į vieną. Magai yra puikūs oratoriai. Jeigu turėsite kažkokių tais būtent veiklų antrąją savaitę susijusių su kalba, su rašymu, kai reikia žmogų įtikinti, tai visa tai gali pas jūs turėti labai sėkmingą rezultatą, nes magas geba kalbėti, geba įtikinti kolegas, kad reikia darbe rinktis jo problemos sprendimo variantą. Geba įtikinti darbdavį, kad reikia jį paimti į darbą, o ne ką kitą. Geba įtikinti investuotojus, kad taip, mano projektas tikrai atneš didžiulę sėkmę ir galite investuoti į mane, taip. Ką reikia parduoti, kur reikia įtikinti, kur reikia parodyti save, stovėti ant scenos, kalbėti, mokyti, visos šitos veiklos gali jums būti labai sėkmingos antrąją savaitę. Su kažkuo tais kalbėtis, bendrauti, padaryti gerą įspūdį, taip. Ir šalia jums iškrenta 2 jūsų vandens stichijos kortos. Tai yra taurių valetas, o taurių valetas rodo būtent vandens stichijos vaikus arba pagyvenusius mūsų tėvus senelius. Tai šita nauja pradžia gali būti susijusi būtent ar su jūsų vaikais, ar pagyvenusiais tėvais seneliais, taip. Galbūt jūs tvarkysite jų kažkokius reikalus, popierius, dokumentus. Ir kaip elgiasi būtent vandens stichijos vaikas. Jisai yra labai svajingas, jisai nebijo svajoti, būtent čia ir yra ta tokia galia, kad jūs pasvajojat ir įgyvendinat. Jūs turit ne tik galimybę svajoti, bet ir turite visas galimybes
įgyvendinti tai. Labai svarbu, kad jūs neabejotumėt savo gebėjimais, taip? Tai šitas žmogus labai mėgsta svajoti, užsiimti kažkokiom tai kūrybiniam veiklom, savo emocijas perteikti būtent kūrybiniuose projektuose. Šita korta jums gali rodyti, kad jūs turėsite kažkokius tai hobius kūrybinius antrąją savaitę, ar kad keliausite prie vandens telkinių. Šita korta jums gali atnešti labai tokius glaudžius pokalbius su kažkuo, kai jūs atsiveriate, kai jūs išliejate savo jausmus, abejones, taip, ar savo artimajam, ar mylimajam. Tai gali būti ir nauja simpatija, kad gausite iš kažkieno žinutę, kvietimą išgerti kavos. Išgirsite malonų komplimentą. Na, kažkas labai malonaus širdžiai, dažniausiai susiję su kažkokiais tai jausminiais dalykais, kūrybiniais dalykais, moteriškais dalykais, taip. Ir taipogi jums iškrenta taurių riteris, o taurių riteris dažniausiai čia jau rodo, kad arba kūrybiniai dalykai, arba jausminiai dalykai įsibėgėja ir labai greitai įsibėgėja, įsivažiuoja, taip. Tai gali būti, kad turėsite labai romantišką savaitę. Čia gali būti vyrukas, kuris vėlgi rodys jums labai aktyviai savo dėmesį, norės su jumis bendrauti, norės su jumis susimatyti. Čia gali būti ir kad jūsų visos čakros atsivers antrąją savaitę ir jūs tiesiog susifokusuosite į įvairiausius kūrybinius projektus, kad tiesiog jūs mėgausitės tuo procesu ir labai stipriai į tai susifokusuosite ir daug laiko skirsite būtent kažkokiom tai savo svajonėm, hobiam, kūrybiniam projektam. Šitos kortos gali rodyti ir atsipalaidavimą, kai jūs galite pasimėgauti ramiu laiku, kai jūs galite parodyti meilę savo, taip. Na, tokia labai svajinga savaitė, kai galite turėti ar kažkokį tai labai malonų sėkmingą ryšį su kažkokiu tai žmogumi, ar jums patiks tie jūsų nauji projektai, ar daug malonaus laiko praleisite būtent su savo vaikais ar tėvais seneliais. Čia gali ateiti pas jūs ir pasiūlymas iš jūsų antrosios pusės, kad reikia santykius perkelti į kitą lygį. Ir tai gali būti sužadėtuvės, tai gali būti vestuvės, tai gali būti sutarimas, kad atėjo metas šeimos pagausėjimui, ar atėjo metas persikelti gyventi kartu. Visi tokie pasiūlymai, kurie perkelia santykius į kitą lygį, taip, nes mes čia turime kažką tais naujo, kažkokią pradžią, kažkokius susitarimus, kažkokias tai idėjas. Čia mes turime kažką labai malonaus, kas įsibėgėja ir širdžiai yra artima. Na, o čia mes turime svajingumą, rožinius akinius, mėgavimąsi gyvenimu, na ir visus klausimus susijusius su kūryba ar mūsų vaikais, tėvais, seneliais, taip. Tai antroji savaitė pas jūs turėtų būti labai maloni. Tuomet keliaukime į jūsų trečiąją savaitę. Trečiąją savaitę jūs galite turėti kažkokią tai kelionę, arba jūs nuspręsite, kad atėjo laikas kažką keisti savo gyvenime ir net jeigu bus tai nekomfortiška, jūs atstovėsite savo tą tiesą, savo įsitikinimus ir bandysite užsiimti kažkokią tai plėtrą, išeiti iš komforto zonos, ieškoti kažkokio tai šviežaus oro gūsio savo gyvenime, taip, kuris įkvėptų, motyvuotų, būtent keltis kiekvieną dieną ir daryti kažką svarbaus gyvenime. Ir jeigu pirmoji, antroji savaitė buvo tokios ramesnės, sufokusuotos į šventimą, gijimą, tai trečioji savaitė gali būti tokia kovingesnė. Visų pirma, tai jums iškrenta taurių aštuonetas, o taurių aštuonetas yra noras judėti į priekį. Tai nėra bėgimas nuo toksiškumo, bet tai yra tokia situacija, kai jūs jaučiate, kad užsisėdėjote vienoje vietoje. Galbūt darbas jau jūsų nebemotyvuoja, nedžiugina, jūs jame nebegalite augti, nebėra perspektyvų, taip. Gal tai yra kažkokie tai santykiai, gal tai yra kažkokia šalis, miestas, gal yra tiesiog apskritai jūsų specializacijoje, jūs jaučiat, kad visko pasiekėt ir norisi kažko kito. Na, yra tas jausmas, kad reikia kažkur eiti, reikia kažko ieškoti.
atrasti naujus žemynus, plaukti į nežinią. Taip, vat moteris eis šituo takeliu ir neaišku, kur tas takelis ją nuves, bet jinai apsisprendė, kad reikia eiti, taip. Ir va tai gali būti tokia situacija, kad jūs pirmąją savaitę turėjot priimti svarbų sprendimą ir jūsų sprendimas buvo, kad taip, reikia atverti širdį, reikia bandyti kažką kurti šiuose santykiuose ir antrąją savaitę jūs jau toliau bandote žengti kažkokius rimtesnius žingsnius tuose santykiuose ir trečią savaitę pas jūs vėlgi yra tas užtvirtinimas, kad taip, nežinau ar tai yra ilgam, bet aš bandau, aš rizikuoju, aš žengsiu tą žingsnį į nežinę, kad ir kaip man ten gali būti baisu, bet aš bandysiu, taip. Tai va čia vat yra vėlgi toksai dar vienas patvirtinimas, kad norisi augti, norisi tobulėti, norisi, kad aplink mane būtų žmonės, kurie mane įkvėptų, motyvuotų ir kuriais aš galėčiau žavėtis, taip. Tai vieniem iš jūsų gali būti kelionė elementariai, taip, o kitiem iš jūsų va toks labiau jau dvasinis kortos išsipildymas, taip. Šalia jums iškrito lazdų septynetas, o lazdų septynetas yra plėtros korta, išėjimo iš savo komforto zonos korta. Ir jeigu kažkas nesutinka su jūsų nuomonė ar pasirinkimais, šita korta sako, turėkite stiprų stuburą, nepasiduokite ir atstovėkite savo nuomonę, apginkite savo artimuosius, savo mylimuosius, taip. Mes matome, kad šitas vyrukas bando plėsti va tas savo suvokimo ribas. Jisai bando išeiti iš to komforto, taip. Toks jausmas, kad jisai pats save čia įkalino ir dabar jisai bando keisti savo realybę. Suprasti, kad jo perspektyvos yra žymiai platesnės, negu jisai manė iki tol, taip. Tai vat abi kortos kalba apie tą patį. Ateina va toks momentas, kai jūs norite plėstis. Ir vat būtent ta plėtros korta gali rodyti persikraustymą į kitą vietovę, kad plėstųsi jūsų pasaulėžiūra. Tai gali būti ir šeimos plėtra, būtent šeimos pagausėjimas. Tai gali būti verslo plėtra, perėjimas pavyzdžiui į internetinę erdvę arba fizinės parduotuvės atidarimas kitame mieste. Na, įvairiausios plėtros gali būti, bet šita korta visada yra į gerą. Taip, jinai gali atrodyti iš pradžių kovinga, kad gali nebūti taip lengva, kaip tikėjotės, kad reikia atstovėti savo įsitikinimus, kad reikia juos apginti, kad reikia įrodyti, kad aš esu to vertas, to verta, bet plėtra visada yra į gerą. Jūs pasiekėt va tą naują lygį savo gyvenime, kur atsiranda daugiau galimybių, daugiau perspektyvų, taip. Ir taipogi jums iškrenta lazdų penketas, o lazdų penketas dažniausiai yra konkurencijos korta. Ir vat gali būti, kad jums reikės atstovėti savo. Bus kažkokia konkurencija, vat pavyzdžiui, jūs nusprendžiate, kad atėjo laikas aplikuoti į kažkokią tai naują darbo poziciją. Taip, jūs nežinote, kas jūsų ten laukia, bet jūs norite aplikuoti. Ir jūs aplikuojate, o toje pozicijoje į tą poziciją yra didžiulė atranka. Taip, mes turime didžiulę atranką, didžiulę konkurenciją, bet jūs turite nepasiduoti, įjungti visą savo šarmą, ateiti pas juos ir parodyti, kad jūs turite paimti mane. Aš šiai kompanijai galiu atnešti žymiai daugiau naudos negu visi kiti likę konkurentai. Taip, čia tas pats gali būti, kad ir atsidarote savo kažkokią įmonę, kažkokį tai verslą pradedat. Ir toje sferoje jau yra daug įmonių, taip, jums reikia nepasimesti. Išsiskirti kažkaip iš jų visų, taip, padaryti kažką unikalaus, originalaus, kažką kitaip, negu visi šitie žmonės daro. Ir mes matome būtent šitoje kaladėje lazdų penketas atvaizduojamas kaip šachmatų lenta, o šachmatai tai yra strategija. Ir jeigu jūs norite nugalėti savo tuos konkurentus, jums reikia turėti labai, labai gerą strategiją. Ir ta strategija jums padės pasiekti tą plėtrą, pereiti į tą kitą lygį, taip? Tai trečiąją savaitę jums reikės užsidegimo, užsispyrimo, jums reikės labai geros strategijos, pasiruošimo. Čia gali būti net ir
noras darbe gauti aukštesnę poziciją, bet kad ją gautumėt, jūs turit įrodyti, kad jūs esate pats efektyviausias, rezultatyviausias darbuotojas, taip? Ir kad tai įrodytumėt, jums reikia geros strategijos, jums reikia įdėti daug pastangų, jums galbūt reikia perlipti per savo tam tikrus charakterio ypatumus, taip? Bet jūs visą tai darot, jūs išeinat iš tos komforto zonos ir jūs gaunate savo rezultatą. Bet trečioji savaitė bus ta, kai jūs negalite tiesiog leisti, kad gyvenimas tekėtų savo vaga. Ne, jeigu jūs norite to aukščiausio, geriausio rezultato, jeigu jūs norite kažkokių pokyčių, jums teks pasistengti, taip? Na ir jūsų paskutinioji savaitė gali būti šiek tiek ramesnė ir jos metu reikės jums kažką tais apsvarstyti, permastyti arba atgauti jėgas. Visų pirma, tai jums iškrito sėkmės fortūnos ratas, sėkmės korta ir čia tokia sėkmė gali būti pas jūs kaip laimėjimas loterijoje. Taip atrodo, kad ne per daugiausiai stengiausi, tiesiog atsidūriau tinkamoj vietoj, tinkamų laikų. Jeigu jūs tos sėkmės nepajausite, tai gali būti, kad jūs suprasite, kad tai buvo didžiulė sėkmė po tam tikro laiko. Šita korta visada atneša sėkmę, bet ne visada mes galime suprasti iš karto, kad tai buvo sėkmė. Galbūt gyvenimas nori jūs nuo kažko tais apsaugoti, ar kad jūs nenueitumėt kažkokiais klystkeliais, ar kaip tik jūs pakreipti teisingą linkme. Ir iš pradžių jums gali būti neaišku, kas čia vyksta, bet visa tai jums tik į gerą, taip? Ir nepamirškite, kad tam, kad ratas suktųsi, judėtų į priekį, mes turime periodiškai pabūti tiek šiame taške, tiek šiame taške. Ir jeigu jūs esate šiame taške, nepamirškite, kad nebus tai amžinas dalykas. Kažkada jūs vėl atsidursite viršuje, bet prieš tą viršūnę jums reikia šiame taške išmokti kažkokią pamoką. Ir kuo labiau jūs save analizuosite ir analizuosite savo gyvenimą, tuo greičiau jums pavyks pasiekti šito taško vėl, taip. Jeigu jūs esate šitame taške dabar, tai nereiškia, kad jūs degraduojate. Jūs tiesiog įsisavinate kažkokią tai labai svarbią pamoką, kuri jums padės ateityje, taip? Tai šita korta gali rodyti, kad paskutinėje savaitė kažkokia tai situacija visiškai netikėtai gali pasisukti 180 laipsnių kampu. Na, ar atsiranda kažkokios tai naujos galimybės, ar kažkokią tai naują informaciją sužinote, ar jums pačiai šauna kažkokios tai idėjos, taip? Bet tuomet atkeliauja pas jūs kažkokia tai pauzė. Galbūt jūs jau pasirinkote kryptį, bet dar neaišku, kas iš to išsivystys, kas iš to bus. Panaši energetika kaip taurių aštuoneto. Einu į priekį, bet nežinau, kur link aš nueisiu, taip? Nes mes čia turime po to kardų ketvertą, o kardų ketvertas yra pauzės korta, vėlgi tam tikro gyjimo, kai bandoma atsistatyti po traumų, operacijų, peršalimų ar kažkokių tais intensyvių emocinių periodų savo gyvenime, taip? Kai bandoma iš naujo kaupti visas jėgas, kad ateityje galėtume imtis kažkokių tais naujų idėjų, su visais savo pajėgumais, su visa savo gale. Tai čia yra tokia pauzės korta, kai labai svarbu yra sukurti strategiją, apmastyti, paanalizuoti save, taip? Ir šalia iškrenta taurių septynetas, o taurių septynetas jums gali atnešti paskutinėje savaitę didelį kiekį pasirinkimų. Bet šita korta tuo pačiu yra ir iliuzijų korta. Nes iš šitų visų pasirinkimų jums tinkamas yra maksimum 1 arba 2. Jeigu jūs manote, kad jums tinka visi, reiškia, jūs esate tam tikrame iliuzijų burbule. Jūs pilnai nepažįstate savęs. Ir šios dvi kortos sako, kad tuomet jums reikia atsitraukti nuo visų, neklausyti niekieno nuomonės, o pažinti save geriau. Ir tuomet jums bus aišku, kokios vertybės jūsų, kokie jūsų tikslai ir jūs tuomet galėsite sėkmingai pasirinkti vieną iš tų variantų, iš tų galimybių. Jeigu jūs bandysite stverti visus 7 variantus, jūs negausite gero rezultato. Jūs tiesiog ištaškysite visą energiją, kuri pas jūs beliko ir nieko gero nebus. Tai šita korta visada sako,
nebūkite su rožiniais akiniais, nepamirškite kritinio mąstymo. Jeigu tai kažkokie tais projektai, nepasitikėkite žmonių žodžiais. Labai svarbu, kad jums parodytų tam tikrą statistiką, prognozę. Jeigu pasirašoma sutartis, visi jums aktualūs svarbus punktai turi būti būtinai tą sutartį įrašyti. Tai negali būti kažkokia tai standartinė šabloninė sutartis, kurią pasirašo kiekvienas darbuotojas, taip. Tai labai svarbu, kad jūs visą tai sužiūrėtumėt. Ir va čia nežinia, kaip gausis. Ar jūs pirmą atsipūsit, suprasit, ko jūs norite iš gyvenimo, kurį jums pasirinkimą reikia priimti, ir dėl to pasirinkimo jūsų gyvenimas pasisuks 180 laipsnių kampu, netikėtai kažkokios naujos galimybės atsiras. Arba gali būti, kad gyvenimas jau iš pradžių pasisuka netikėtų kampu, ir tuomet yra toks pauzės, šiek tiek stagnacijos periodas ir jūs laukiate, o kas vyks toliau. Dabar aš pasirinkau šitą kryptį, bet o kas vyks toliau, nelabai aišku, kokį rezultatą aš gausiu, ar tai bus sėkminga ar ne. Fortūnos ratas reprezentuoja ratą. Šita korta gali rodyti, kad teks, pavyzdžiui, turėti lėtesnę savaitę, nes jūsų transporto priemonę reikia nugabenti į autoservisą ir ją sutaisyti, taip. Dėl to jūsų tempas gali būti lėtesnis ir jūs mąstote, o kas čia bus su tuo automobiliu, galbūt reikia pasikreipti ne į vieną meistrą, paklausyti, ką vienas, ką kitas sako. Tai vėlgi labai svarbu neužsimerkti, aklai nepasitikėti, o parodyti, kad jūs domitės, kad jūs suprantate ir kad, nebūtų kažkokių tais nesąžiningų specialistų. Ratas gali reprezentuoti ir kelionę, bet tuomet ta kelionė bus viena iš ramesnių, ar į kažkokias tai ramesnės vietas, ar kažkokia tai poilsinė kelionė, nes po to eina ta rami pauzė, taip. Ir gali būti, kad tos kelionės metu jūs atsipalaiduosite ir mąstysite, ką čia man pasirinkti. Tai pas jūs visą mėnesį yra tas klausimas, ką daryti, kurį kelią pasirinkti, taip. Reikia kažkokį tai svarbų sprendimą priimti. Ir gali būti, kad turėsite net ne vieną sprendimą, taip. Pirmąją savaitę pas jūs gali būti pagal įsimylėjėlių kortą, taip. Kažkoksai tai svarbus vertybinis sprendimas. Antrąją savaitę pas jūs gali būti svarbi nauja pradžia. Trečiąją savaitę pas jūs matoma ir strategija, ir išėjimas iš komforto zonos plėtra, kažkur tai kažkokią tai pusę, ir matome tą norą augti, ieškoti kažką naujo savo gyvenime. Ir paskutinėje savaitę mes matome, kad vėlgi kažkokie gyvenimo pokyčiai ir kažkokie tais pasirinkimai. Taip, tai visas mėnuo toksai gali būti pilnas kažkokių tais išėjimų, kažkokių tai bendravimų nutraukimų, kažkokių tais naujų pažinčių, naujų idėjų, naujų projektų, viskas į vieną, kažkas išeina, kažkas ateina į jūsų gyvenimą, arba turėsite daug kelionių, bet ypatingai tokia karinga ir užsispyrusi bus jūsų trečioji savaitė, kai reikia atstovėti būtent savo įsitikinimus. Ir lazdų penketas gali rodyti jums ne tik konkurenciją, bet ir, pavyzdžiui, kai yra didelis aktyvumas ir jūs esate reikalingi įvairiose gyvenimo sferose vienu metu. Atrodo, nors persiplėšk per pusę, taip, nors čia labiau persiplėšk į 5 dalis bent jau, taip. Ir čia jūs reikalingi, ir vieniems šeimos nariam reikalingi, ir antrai pusiai reikalingi, ir vaikam reikalingi, ir darbe kažkokie tais gaisrai. Ir jūs suprantate, kad jūs turite net grotas įlenkti, ant kiek jums reikia jėgos, tvirtumo, ryžto, užsispyrimo ir energijos trečiąją savaitę, kad viską suspėtumėt, kad viską padarytumėt. Tai galbūt dėl to jūsų paskutinioji savaitė iškart bus tokia ramesnė, kai jums gali tekti daugiau laiko praleisti tokioje pauzės būsenoje ir atgauti savo jėgas. Tai jeigu jums teks priimti kažkokius tai svarbius sprendimus gruodžio mėnesį, tai labai svarbu, kad tie sprendimai būtų grindžiami jūsų troškimais, jūsų tais giliausiais, tyriausiais troškimais. Ne kažkieno įsivaizdavimų, kokie jūs turite būti, o būtent
jūsų tikraisiais aš, taip? Kokia esi tu, kai niekas nemato? Įkvėpk savęs va tokios tikros. Ir taurių karalius jūs kviečia elgtis emociškai brandžiai, kontroliuoti savo emocijas, neleisti, kad jos kontroliuotų jūs. Jūs turite jas valdyti, bet taipogi turėti taurių karaliaus va tą ypatingai gilią savistabą, analizę, kiekvieną minutę suprasti, ką jūs jaučiate, kodėl jūs tai jaučiate, ar jūs esate laimingi, patenkinti savo gyvenimu ar ne, ir jeigu nepatenkinti, tai ką galima keisti, kad atsirastų tas noras, motyvacija gyventi, taip? Artėja kaip tik 2026 metai ir tradiciškai, greičiausiai kaip ir kiekvienas iš mūsų, taip, ateina tam tikras laikotarpis, kai norisi pažvelgti, kaip praėjo 25-ieji, ar jie buvo sėkmingi, ar mes tikėjomės kažko iš jų daugiau ir ar mes galime kažką padaryti, kad mūsų 26-ieji būtų dar ypatingesni. Tai vad gruodžio mėnuo bus jums labai naudingas tokiems apmąstymams ir kažkokiai tai naujai strategijai, naujų tikslų kūrimui. Tai vėžiukai linkiu didžiausios sėkmės gruodžio mėnesį ir sveikinu su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali, užsiprenumeruoti kanalą, paspausti pagirimo mygtuką. Ir taipogi primenu, kad elektroninėje parduotuvėje iki gruodžio 5 dienos galite pasinaudoti juodojo išpardavimo nuolaidomis. Nu, o mes kaip visada pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.